Trenerio skaudus rezultatas ir didelis pralaimėjimas. Kokios priežastys? Tai čia tas pats, man atrodo, ir tas. Bet nu, ne dėl to, ne dėl rezultato, ne dėl tavo įvarčių. Man nu, gaila komandos, gaila to vardo Atlanto, kai jisai jau lyko ant entuziastų, ant tų futbolininkų, kurie arba niekam nereikalingi šiuo momentu, arba klaipėdiečiai, kurie širdį paliks jau čia. Bet mes kiškuduoti, sakau, neišėjti nieką, įsivėlėme tą avantiūrą. Vieni rusai, antri rusai, nu tai nesąmonė, aš sakau, aš jau geriau juos išvaryti lauk ir mano nuomonė, ir be atlyginimo aš tą pat negaunu. 7 mėnesius negaunu atlyginimą niekas, nu kaip maitinti šeimas, aš nenoriu tą lysti tą politiką, bet aš noriu, kad išgirstų žmonės, kurie ten visi kalba apie tą futbolą, kad čia Klaipėda, nenori imti klubą, kad todėl, kad vienas žmogus čia yra, nu tai nu gerai, tas žmogus yra, o yra ir 20 futbolininkų. Yra 215 mergaičių, žmonų, vaikų, ir nu, čia aš apie rezultatą nenušnekėti, nes jei nerūbinė, ten aš negaliu privers, aš pasilinkiu, va, Hebrai pasakyti, kad jie nors išeina, žais, už ką, dėl ko, jie ne futbolistai, jie dabar nu, vargai kažkokie, nesupranta. Nėra žodžių ir nežinau, ar ten kas bus toliau, ir aš nematau jokių ten poslinkių kažkokių, nu, ne šiandien, visi nori kalbėti, ryt po ryt, pašnekėsim ir jau pusę metų tas pats, šnekam, jau turėtų būti jau 2 ližuvės. Ir pas mane yra ką, aš noriu ne interviu, kaip sako, nu, apie futbolą nenoriu šnekėti, nes čia reikia meram, peram, šmeram, ten visiems Klaipėdus, nežinau, visiems ten verslininkam ten kažką susimastyti, nes pražudysimės ne tik futbolą, bet ir asmenybės. Turim visiems tų jaunų futbolistų, jau nieks nenorėti. Šiandien turėjom vartininką sargiai neimti iš jaunimo. Niekas nenori duoti mum, niekas nenori bendrauti su Atlantu. Siribas, nežinau net ką atsakyti. Čia galima, kad kaip jūroje būna SOS signalas, nelaimės signalas iš Atlanto. Aš sakau, jau pusę metų SOS jau tas. Bet tik tai nežinau, kur ten gal. Uždaram kambarytą SOS šaukia, nežinau, kur ten reikia kažkokia preskonferencija, jeigu visi vadai ten, kažkokie paslaptingi ten, milijonieriai ten, nežinau, dėl kažkokių 10 000 paskolintų pinigų, mes čia neuždaug klausimų, nes prisišnekėsiu dabar. Bėda, tegu tie, kurie laikina arba ten šarina tas mūsų saitė, ten tegu ateina, pasižiūri, pasišneka su vaikinai, tegu ateina rūbinė, aš leisiu vesti visus ten nikus, kurie ten varo ant Atlanto ar kažką, tai kad lavonai truputį ne kažką. Tegu ateina, papasakos nors dalelė tos bėdos, kuri yra čia komandai.